jo, kas pastatys, ką? Iš tikrųjų, graži kompanija! Jeigu taip, tai pasakykite, kas mano, na mano pilve? Tavo pilve? Štai! Oi, ten tuščia. Tu jau nuo vidurdienio nieko nevalgiai. Bet svarbu ne tai. Liūdniausia, kad ir tavo galvoje taip pat tuščia. Tikrai? Tikrai jūs ten nieko nematote? Beveik nieko, tik kažkokius dūmus. Tikriausiai tai ir bus tavo svajonės apie lengvą gyvenimą. Dėdė Jonai, kodėl aš tokia, na, va, tuščia? Pati kalta, pati, nejaugi tau niekas nesakė, kad ir vabzdį, ir paukštį, ir žmogų. Jie ir taip išvargusi. Oi, nelaimingi. Oi, oi, oi. O juk skruzidėliai tai draugė. O, bičiulė. Oi, bro, se. Oi, ir gana tų gražių kalbų. Tas mano sapnelis, lyg paukščio sparnelis, akis man palietas ir širdį nušvietas. Pažiūrėk į mane, pažiūrėk mano džiaugsmą, šlama vėjai sode, mes laisviausiai paukščiai. Pažiūrėk į mane, pažiūrėk mano džiaugsmą, šlama vėjai sode, mes laisviausiai paukščiai. Iš karo kelio kareivis ėjo, klastingą dalę kelią žadėjo. Pažiūrėk į mane, pažiūrėk mano džiaugsmę, šlama vėjai sode, mes laisviausiai paukščiai. Pažiūrėk į mane, pažiūrėk mano džiaugsmę, šlama vėjai sode, mes laisviausiai paukščiai.
ašarėlį. Paskutinį pit ašarėlį. Yra siaubinga amžinai kažko ieškoti ir amžinai atrasti tik patį save. Todėl nieko negaila už tai atiduoti, kad nesijaustum vienišas ir kad turėtum tikrą draugą. Mes dėkojame jums, kad lankėte mūsų spektaklius, buvote su mumis. Mes sveikiname jūs iš visos širdies. Mūsų naujam ir nuostabiam vežime. Tada jūs kelkite tam iš tiesos rankas, aš su lėlėm čia pesu daug dirbę, žinom, ką tai reiškia. Nieko nebūtų žmonės. Ar šiuo vienas kito? O neįdomu būtų pamatyti visą mechanizmą? Tai aš nežinau. Janina. Nu tarp. O neįdomu būtų visą mechanizmą? Nu, gimsta truputėlį. Žymas pasklaus į šuniuką, tai kalbės tą mergaitį pati kraštinė atsakinės už Žymą. Už šuniuką, va šitą mergaitį pačią kraštinę. Pradėjau. Giedriau. Šitai kažkada, nu dar dėjo, nubildėjo tolin mano vaikystės svajonių vežimas. Gerai. Jums Gėtė yra labai gražiai pasakė, sako, kodėl tik tai senius vaikais vaidina, kodėl visą amžą. Pablogėjo, visas dėmesys mano šeimininkui, o aš, o ką aš, nieko, visą laiką kažkas namuose vienas. Daugiau klausimų turit? Supratau, gerai, tada jau klausiu šeimininkui, nes nesutikčiau, ar galėčiau atvažiuoti. Gal pasakos daniuką? Ar aš raščiau laiko, vat kreipiniai buvo labai gražus, su saniečiai moka tą daryti. Ar aš sutikčiau atvykti į Daniją, nes aš esu pristatytas tai premijai pasimti apdovanojimu. Na, aišku, aš pasakiau, na taip reikia, galbūt aš atvykčiau. Ne, tiesi. Atsvalgsiu, kaip paėjau.